6. Pasitikrink, 6 kart 3 yra 12? 6 kart 3. Ką sudauginu? 6 kart 2. Ką, ne, tau iš 3 reikia. 4. Va, 4 sudauginu su 3, gausi 12, teisingai. Nes dalyba yra atvirkštinė daugyba. 4 kas. O 4 padalinta iš 2. 2. Taip, nes 2 kart 2 yra 4. Kart. Taip, taip patikrinam dalybos veiksmą. Kart. 3. Lygu. 3. Opa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Nu va, šitą praleidai, bet dabar jau gerai skaičiam. Tai ir parašom, kiek gintas. 15. Spėjai užmiršti. Nežinau. Nu, tai pažymėk šešias. Šešias iš 9. 12. 13. 14. 15. 16. 17, 18, 19, 20. Va čia yra 6 devintosios atkarpos, ar ne? Toliau kitą pažiūrėk, kaip galėtum išdalinti. Ai, tuoj. Po 5, mama. Puiku. 4, 5, tai. Taip, tai reiškia 4 kart po 5 yra 20 dabar. Mama, dabar čia po 1 irgi centimetrą reikia. 1, 2, 3, 2. 6 ir dabar 3 reikia. Puiku, toliau. Čia šiek tiek kiek dalių prašo padalinti? Į 5. Nu, tai po kiek dalinsi, kad į 5 lygiai išsidalintų? Po 2. Gerai. 1, 2. Ir kiek prašo pažymėt? 4. Va, taip. 1, 2, 4. 0, 5, 0 ir 80. Puiku. 80. Tai sužinojom? Taip, sužinojo 80. Aš jis mačiau. 80. Tai va. Nu, abu jau sužinojom, kaip kokį dėčių. Taip, abu. Užima daug, bet užtat kruopščiai. Nu, tai užima daug. Žinok, visi kruopščiausi ir geriausi darbai atliekami iš lėto. Per skubėjimą nieko gražiai nepadarysi. 5, 6, 7, 8, 9. Nu. 9. Nu, ko dabar žiūrėk. Pilnas ir dar kažkaip. 14. Taip, tai pilnų kiek? Viena. Vienas, taip. Vienas sveikas ir po kablelio tada? 14. 14 ar 4 iš 10? Ar 4 iš 10. Tai va, čia yra 1,4. Labai teisingai užrašiai. Toliau. 3. 3 sveikiai. 1. O čia va, 1, 2, 3, 4, 5. Tai 3 ir 7 iš 10. Arba gali pažiūrėti, kad 3 trūksta, tai jeigu 3 iš 10 trūksta, tai lygiai 7. Tai tada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ir dabar 6 iš kiek? Iš 10 ar iš kiek? Iš 100. Taip. Aha, matai. Tai 1. Taip, tikrai, tai 1 dėlio ne visą. Ne, Magdė, tai čia trūksta. Nu, matai, Magdė, čia pasistengė. 1,. 26. Puikiai. Ir kiek jai liko sudėlioti, kaži? O čia vat? Nu, tai tiek jau sudėlioju. 74. Taip, 74 šimtosios, taip? 0,74. Nu, puikiai, labai gerai susigaudė, šaunuolis.
Ir viskas, padarėm. Mama žiūrė. Ir matau. Ir sidabrinį. Turiu tamsų sidabrinį indą. Arba papuošalą. Pavyko, jeigu tik su vilna, su popieriumi ne, o... Dviem rankom. Aš sakau, kad jie dar nepavyks, mama, tu. Užsidėk. Okei. Jis neužsidėk. Popierių, popierių dėl. O, užsidegė, sakiau. Aš balsavau, kad neužsidegė. Jei, yes, sakiau. Magda, ką šiandien darysi? Šiandien darysi eksperimentą ir jūs galit kartuoti su mumis. Tai mums reikės eksperimentui acto ir sodos. Puiku. O dar pažiūrėjom, ką ten brolis triukšmauja. Brolis daro kitą eksperimentą. Eksperimentuoja su ugnies uždegimu, taip? Gerai. Na, o mes grįžtam prie savo eksperimentą. Mums reikia paimti balioną, įdėti užmautant piltuvėlio. Taip, puiku. Nu, kad jis neįsijimtų. Na, tiesiog užmaut, kad ten galėtume įberti. Va taip, gerai, gerai. Mums reikia užmaus, kad va šitas būtų tiesiai nukryptis į balioną. Taip, gerai. Ir dabar mums reikia šaukštelio. Ir labai sunki dalis. Pripil. Pasiam soda. Taip. Aš manau, čia jau užtenka. Taip. Tada mes nuėmėm čia. Ir čia jau yra... Ne, čia jau sureagavęs atstas, įpilkim naujo. Nu jo. Mums reikia įpilti šiek tiek. Gerai. O žiūrėkit, dabar bus sekcija. Ir kur vidui balioną tą sodą, mums reikia ją įdėti. Į balionas pūsis, bet jį reikia prilaikyti. Nu, kad tu prilaikyk stipriau, palauk. Palauk, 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 palauk. Mums reikia prilaikyti. Kažkodėl jis labai... Gal žinai, ką reikėjo prapūst mums prieš tai tą balioną, o? Viskas. Ir pas jūs turi pūstis balionas. Jeigu jums nepavyksta, ne mūsų problema. Kad mes ne tai darom. Kodėl jis išsipūtė? Dėl... Nuo oro. Ne, ten ne oras. Aš nežinau. Įvyko reakcija ir išsiskiriam dujos. Išsiskiria dujos. Tik tai va dabar aš galvoju, kokios dujos? Helis. Ne, ne helis, pakiltų balionas tada. Man atrodo, gal koks tai šitas... Kaipgi jis? Dioksidas. Tiesiog, paskui mes nulupsim, tai jinai gali čia nebūt per daug gražiai. And Javier, also Rafael. Jis pažinojo Rafaelį dailininką irgi žinoma. Čia nedaryk, čia nenusiplaus. Dar reikia dažų, ne? Puikiai, va. Čia mano, čia mano, čia mano, čia mamos, čia mano. Rimtai? Čia mano, čia mamos.
Va, pažiūrėm, kaip vaikai daro. Aišku, jiems paprasčiau, nes jie matai ant tos, ant to tokio plastiko minkšto. Ant medžio yra daug sudėtingiau, bet va, įsivaizduokit, Dureris darė va tai va ant medžio. Sudėtingiausius piešinius. Persineštų. Matai, kaip ant to popieriaus atsispaudė mašinėlė. Taip dabar ant medžio man atsispaus. Aš ant tokio stalo buvau. Aš ant savo stalo tokios buvau darau. Ryžoje, ne? Ui. Šiuo tai atbūna paėmai. Bet atidžiai reikia, ne? Kad nepraslystų. Tik tiek, kiek reikia. Žai truputį stabdo. Nu, jie klampus yra labai... Aha, matosi, kur trūksta dažų, ne? Matosi. Billy, you like animals, but you don't like elephants and you don't like giraffes. No? Čia? I like monkeys. I like monkeys, they're little and I'm little too. Taip, ką tai reiškia, ką iš jie sako? Išversk liutušių, gerai? Aš mėgstu... bežionės. Ir aš mėgstu bežionės, nes jos yra mažos, kaip ir aš. Taip, labai gerai išvertė, ne pažodžiui, bet mintį perteikiai. Taip, toliau. Yes, they are fun. And you're... Ne fun, o funny. Taip, funny, bet tu nepradė gerai. And you're funny too. You are funny too. Taip, ir išverskim dabar. Jos smagas ir... Tu smagus irgi. Funny ir smagus ir juokingas, taip, jos juokingos, taip. Tuoj, palauk. Aišku, ką gali? Gali, ką norėtum. Taip, dabar man. Taip, žiūrim. Taip. Taip. Nagi spėjam, kuri buvo nuo kortos su šviesa. Dešimt. Magda, ką tu manai? Devintukai. Taip, Magda atspėjo, devini. Kur šešias? Čia mano. Puiku. Pelė? Mano, čia pelė. Kur? Parodė, kur pelė. Tuoj sutvarkysim.